Toks gamintojas kaip Kia į pasaulį jau išleido ne vieną elektromobilį. Turbūt dauguma jūsų puikiai žino tokius modelius kaip Soul ar Niro, bet tai buvo automobiliai, kurie galėjo būti varomi elektra, bet galėjo būti varomi ir benzinu ar dizeliu. O 2021-ais Kia išleido visiškai naują modelį, kuris gali būti varomas tik elektra ir jis vadinasi EV6. Tai modelis, kuris pasirodė 21-ais, o 2022-ais jau tapo Europos metų automobiliu. Na, o šiandien mes išbandom 2023 metais pagamintą pačią galingiausią Kia EV6 GT versiją, turinčią net 585 arklio galias. Baterija 77,4 kWh valantis ratai visi, nu, aišku, CO2 jokio mes čia neišmetam. Baterijas, su kokiom galėtume atrasti Kia EV6, yra dvi, tai 58 ir 77,4 kWh, kurią ir turim šiandien. Su mažesne 58 kWh baterija teoriškai VLTP skaičiavimais nuvažiuosite apie 400 km, su didesne 520. Norėdami žinoti realų atstumą nuo mano minėtų skaičių, nuimkit apie 20%. Šis modelis taip pat priima ir itin aukštos įtampos krovimą, net iki 250 kW. Tai reiškia, kad automobilį nuo 10 iki 80% galėtumėt įkrauti vos per 18 minučių. Beje, tokie testai jau buvo atlikti ir tai yra visiška tiesa. Beje, EV6 turi ir dar vieną labai naudingą funkciją, tai reiškia, automobilis gali ne tik priimti, bet ir atiduoti elektrą. Vienas didžiausių tokių pliusų yra tai, kad jeigu rasit kitą vargšą pakeliai su elektromobiliu, sustojusi ir nebeturinti elektros, galėsit privažiuoti prie jo, atiduoti kokius 50, pavyzdžiui, kilometrų ir važiuoti savais keliais. Antras geras dalykas, štai šią vietą lops. Štai šią vietą galėtumėt naudoti kaip 220 voltų rozetę. Aišku, čia reikia perėjimo, kurio aš šiuo metu neturiu ir jį dabar turėtumėt matyti savo ekrane, bet tai yra ne bėda. Jeigu neturit tokio perėjimo, automobiliai yra ir dar viena vieta, kur galėtumėt įsijungti savo buitinį prietaisą. Nu, ta antroji vieta yra štai čia. Automobilis taip pat ir saugus. 2022 metais jis dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose ir pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą. Geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje sėdinčius suaugusius keleivius, na, o prasčiausiai susidūrimo su pėsčiaisiais metu. Na, o jeigu ieško tokio saugaus ir elektrinio automobilio savo, užsukite autoplius.lt. Modelis jau skaičiuoja trečius metus, tai jų rasit ir prie naudotų automobilių, o jeigu ieškot naują, užsukite autoplius.lt naujų automobilių katalogą. Pažvelkime į kėbulą. Tai neslėpsiu, iš karto prisiduosiu, automobilio dizainas man iš tikrųjų patinka. Pati Kia sako, kad automobilio priekis turėtų būti panašus į tigrą, man jis gal panašesnis į tokį susireikšminusį katiną, bet gyvūnų šeima ta pati. Pagrindiniai žibintai štai čia, lediniai, matriciniai, iškerpantys šviesą, neakinantys vairuotojai, kas yra nuostabu, dienos žibintai taip pat lediniai štai čia, o kažkokių didelių grotų ar įvairių išrangimų mes čia neturim, bet gal ir gerai, nes dažnu atveju mažiau yra daugiau. Automobilio ilgis 4,68 m, pripažinsiu, vizualiai atrodo gerokai trumpesnis. Prošvaisa 16 cm, tai čia visiškai standartiškai. Ratlankiai 21 colio startuoja nuo 19 colių. Dar vienas elementas, kuris man labai patinka, pažiūrėkit, kaip gražiai nueina stogo linija ir susijungia su spoileriu. O daugiau čia nėra chromo, turim tamsintus langus. Taip pat juoda plasmasinė apdaila pačioje, man atrodo, kad čia visos detalės puikiai dera vienos prie kitų. Ai, o kadangi čia GT versija, atkreipkite dėmesį į stabdžių spalvą. Tokios spalvos automobilį rasim ir daugiau. Na, o trys, bent jau man patys geriausi elementai gale yra mano minėtas didelis spoileris, pro kurį telpo net mano ranka. Tada nuostabus ledinis žibintas, kuris lyg ir susidubliuoja kaip dar vienas spoileris ir pažvelkit, bene pats gražiausias mano gyvenime matytas atbulinės eigos žibintas. Ar gali būti, kad čia pati gražiausia, kad nors pagaminta Kia? Dar viena labai naudinga automobilio funkcija yra tai, kad su pultelio pagalba galiu jį pavaryti į priekį arba atgal. Ir tai labai puikiai pasitarnaus, jeigu atsisėdot su draugais prie laužo, bet pamiršot automobilį čipsus ir norit jį prisistumti šiek tiek artin. Arba aišku, ankštose parkavimo aikštelėse.
Atsisėdus į vidų turiu pripažinti, kad man interjeras ir patinka, ir atvirai pasakius duoda net šiokį tokį prabangos pojūtį. Aišku, man patinka dėl to, kad čia mano mėgstamos spalvos, juodos lubos, juodos sėdynės, tamsi centrinė konsolė, o prabangos suteikia ir du ekranai, ir šita lietimų jautri vieta, apie kurią jums dar papasakosiu, ir sportinės sėdynės su žaliais persijimais, ir juodos blizgios spalvos elementai. Nežinau, bendras vaizdas toks geras ir net nekyjiškas, norėtųsi sakyti. Bet pažiūrėkime į kokybę. Tai vietos, o, čia kur didelkūnės labai malonu. Čia irgi neblogos. Čia leisiu patiems suprasti. Čia irgi tokia kietoka apdaila, nors atrodo gana prabangiai. Na, aišku, čia natūralu, kad tos plasmasės truputėlį pigesnis. Dabar paieškokim judesėlio. Čia juda. Čia juda. Čia va juda. Kaip ir aiški situacija. Dabar kalbant apie sėdynės, tai jos visų pirma labai gražios, nes aišku turi tą ypatingą tokį persiūmą. Viduriai yra versta oda, kas visada padaro sėdėjimą malonesniu. Šalta žiemos rytą čia nešalta, karšta vasaros rytą čia neprilipsit. Šiek tiek keista, nes sėdynės sportiškos, šildomos, ko gero pačios geriausios, kokias galėtumėt gauti šitam automobilį, bet nevaldomos elektra. Tai čia truputėlį kelintis klausimų momentas. Kitas kelintis klausimų dalykas yra tai, ką man paaiškino mano nėščia žmona. Man jos labai patogios, aš jas puikiai tilpu, bet jeigu esat nėščia moteris ar labai labai didelis žmogus, tai čia tilpsit sunkiai ir važiuoti tikrai nebus patogu ir ko gero įprastos Kia sėdynės jums tiktų gerokai labiau. Beje, šitoj Kia rasit didžiausius, kada nors jūsų gyvenime matytus, makijažo veidrodėlius. Dabar trumpai apie multimediją, tai anksčiau sakydavau, kad ekranas pakankamai didelis, dabar norit sakyti, ačiū Dievui, jis ne per didelis šitoj. Dydžio matavimos iš tam žaidime gamintojų, bet kokiu atveju visas reikalingas funkcijas rasit, čia yra ir navigacija, ir keletas nustatymų, telefono prijungimas, Apple CarPlay, Android Auto sistemos, kurios bent jau mūsų išbandomo modelyje veikia tik tai su laidu, gal atnaujintos jos veikia ir be laido, šitą atsakyti negaliu. Ryškumas geras, viskas surasti nesudėtinga, greitis vidutinis, bet nemaža dalis konkurentų turi greitesnės multimedijos. Dabar pažiūrėkim į galinio vaizdo kamerą. Tai vaizdas tikrai ryškus, turim iš kart du vaizdus, galinio vaizdo kamerą ir vaizdą iš viršaus, kaip GTA 2. Ta kamera galinę galima šiek tiek pakoreguoti, galima matyti nuo veidrodėlių vaizdą, galima matyti iš viršaus atskirai tik tai galinės dalies vaizdą. Yra 3D atvaizdavimas, priekinė kamera taip pat yra, rankiniu būdu ji neįsijungia, bet jeigu pavažiuojat atbuliniu ir tada pradedat važiuoti priekį, matysit ir priekinį vaizdą. Ir šiaip jį man labai patinka ir metus atbulinį yra vienintelis iki gyvo kaulo erzinantis dalykas, tai tas pipsėjimas. Klimato kontrolė, dviejų zonų, tai gana įprastai, bet čia yra ko gero vienas įdomiausių dalykų, apie kuriuos jums šiandien papasakosiu. Taigi, matot, klimato kontrolės valdymas yra lietimų jautriomis vietomis, bet atskirai, o ne ekrane, šonos reguliuojasi temperatūra ratukais, visa kita per vidurį. Bet palietu štai šią vietą klimato kontrolė išnyksta, čia atsiranda greitieji multimedijos mygtukai, čia atsiranda garso mygtukas, čia dar kažkoks paieškų mygtukas ir vėl vienu paspaudimu galim grįžti į klimato kontrolę. Išmanus sprendimas, reikalaujantis laiko ir šiokio tokio įpratimo, gal ne taip patogu kaip fiziniais mygtukais, bet geriau negu ekrane. Pavaros įjungimą, o ne permetimą, Kijos gamintojai taip pat padarė ratuku, panašu, kad tai tampa jau gana populiariu sprendimu, sukiojant ratuką metais pavarą, parkingo mygtukas per vidurį ir niekas mum netrukdo gestikuliuoti rankom, kalbant su savo bendrakeleiviu. Vairuotojo ekranas, taip pat skaitmeninis, kaip ir multimedijos, iš esmės jis, kaip ir daugumos automobilių, talpina nemažai suvažiavimų ir saugumo sistemomis susijusios informacijos, galit pasirinkti vienoje ir kitoje vietoje, ką norit matyti, tai daug neišsiplėsiu. Papasakosiu du jo elementus, vieną gerą ir vieną blogą. Geras elementas yra tai, kad kaip ir didžioji daliai Hyundai automobilių, įjungus posūkį į vieną pusę, matysit aklosios zonos vaizdą per kamerą nuo to veidrodėlio, įjungus į kitą pusę, matysit akląją zoną nuo to veidrodėlio. Tai čia geroji dalis. Blogoji dalis ta, kad nusistatęs patogią sėdėjimo poziciją ir patogiai vairą, nematau maždaug 35% ekrano.
Kia taip pat jums pasiūlys ir projekcinį ekraną, kuris matosi ant stiklo, nuo štai čia nuo apačios atvaizduojamas visada jūsų momentinis greitis, lygiai taip pat visada rodomas, koks jūsų esamoj zonoje yra greitis leistinas, kas yra labai naudinga, jeigu kartais nepastebėjot kažkokių tai ženklų. Įsijungus navigacijom visada iš anksto ant stiklo rodys juostą, kur maždaug reikia sukti, o jeigu užvažiuosit ant linijos važiuodami tiesiai, netgi jums rodiklė parodys, ant kurios linijos esat ir į kurią pusę reikia pasislinkti. Įprastai mane truputėlį erzina šitie HUD ekranai vadinami, bet šį kartą jis ne per daug ryškus, neužgožia pagrindinio vaizdo ir man visai patinka. Na, o dabar trumpai apie vairą. Visų pirma, man jis visai gražus, nes yra žalsvos spalvos elementų, kurie dera su kitais tos pačios spalvos elementais automobilį. Jis yra šildomas, malonus lietimui apsiūtas soda, multifunkcinis, Kia galiu pagirti už labai greit perprantamą multifunkcinį valdymą. Už vairo yra mentelės, kurios, na, aišku, nepermeta pavarų, jas didina arba mažina regeneraciją, apie kurią dar pakalbėsim. O du papildomi mygtukai yra štai čia. Juodasis, ant kurio užrašyta Drive Mode, perjungia vieną iš standartinių Eco Normal arba Sport važiavimo režimų. O žalias reiškia galę, nes paspaudus žalią mygtuką atsirakina 585 arklio galios, Ir iškart išsijungia antipraslydimas. Na, o dabar dėtuvės, kurių iš tikrųjų šitam automobiliai visai daug. Tai durys, turim po dėtuvę, pagailėta truputėlį vietos. Kairiai vairo pusėj neturim jokios dėtuvėlės, bet čia turim du padelių laikiklius, tokią mažą dėtuvėlę šalia, porankį, kuris yra didelis ir gana gilus. Vietą pasidėti telefonui su bevėlio įkrovimo funkcija. Labai labai didelė dėtuvė štai čia apačioj. Čia dar yra dvi USB-C jungtis, paprasta USB jungtis ir 12 voltų jungtis. O štai čia šone dar turim ir labai solidaus dydžio dėtuvėlę. Dabar atsėdau galą, pradėsiu nuo to, kad galim pasidžiaugti tuo, kad galinis langas atsidaro iki pat apačios. Abi šoninės sėdynės yra šildomas, dar vienas pliusas. Vietos, kaip matot, Nu, žiauriai mano keliam daug, čia galima pabreikdensint. Galvai situacija nebe tokia gera, apie 3 pirštus telpa, mano ūgis 1,84 m, jeigu jūsų ūgis apie 1,90 m, jau gali kilt problema. Toliau, kišenėlių neturim, nesgi baisiai sportinės sėdynės, dvi USB-C jungtis, jokio transmisijos tunelio, tai čia migruoti vieną ir kitą galą labai lengva ir atvirai pasakius, ko gero ir trys, ne per daug dideli žmonės čia galėtų pakankamai patogiai sėdėti, visgi automobilis gana platus. Vienintelis dalykas, kuris mane šiek tiek erzina, tai kad mano kojos aukštai, tai nėra jokios pagalbos mano šlaunim išlaikyti tą sudėtingą svorį. Toliau, turim porankį, du podelių laikikliai, atsidaro ir čia per vidurį tokia skilutė, negaliu sakyti, kad skilė, bet bent jau dvi poros slidžių tikrai sutalpinsit. Patogumo dėliai lyg ir reguliuojasi galinių sėdynių atlošas, bet niekada mesgi taip nevažiuosim, visada mes važiuosim atsilošę iki pat galo. Na ir aišku, turim Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimus be dangtelių, bet ko gero tą kėdučią čia įkišti nebūtų taip ir lengva. Žodžiu, vidutinė tokia situacija. Bagažinė. Talpa 490 litrų. Lyginant su konkurentais per vidurį, segmento lyderis ENIAC turinti 100 litrų daugiau. Elektrinė jį bus visose komplektacijose, to galima pasidžiaugti. Dar vienas dalykas, ko galima pasidžiaugti, yra štai toks laidas. Dauguma gamintojų tiesiog įdeda paprastą laidą ir jis visada mėtosi visur ant žemės, kai kraunam. Čia labai patogu, kiek mums reikia, tiek mes tą laidą ištempiam. Dabar aš jį tiesiog pasidėsiu. Dar vienas nuostabus momentas. Kurį jau rodau nebe pirmame automobilyje, yra speciali vieta, kurioje galima įsidėti bagažinės dangtį. Tuoj. Oh. Labai lengvai įsistato iš tikrųjų, labai patogiai. Tada dugnas užsidaro. Ir tą bagažinės dangtį mes galim nusivežti, kur mums reikia ir niekas čia mums netrukdo. Sėdynės atsilenkia poros svirtelių pagalba, užsifiksuoja ir dugnas tampa visiškai lygus, tai sunku kroviniai kišti ar ištraukti bus iš tikrųjų lengva. Turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, na ir ko man trūksta, neturim jokių kabliukų pirkinių krepšeliam. Iš
Išvažiavom į kelią ir pradėkim pokalbį nuo komforto. Ir čia yra turbūt viena silpnųjų automobilio savybių, nes tokie konkurentai kaip Ioniqas 5 ar nesenai apžvelgtas Toyota BZ4X važiuoja gerokai komfortiškiau. Ir gal nebandau pasakyti, kad tas automobilis visiškai nekomfortiškas ir kiekvienas gulintis policininkas kala į kėbulą, taip nėra, bet EV6 tikrai gerokai standesnis modelis ir ko gero tokį eksploatuojant, bėgant laikui, norėsis per tos dabes labiau nepervažiuot, o apvažiuot. Kalbant apie valdymą mieste, tai su automobiliu viskas labai labai gerai, labai staigus, labai žvitrus, labai geras stabdžių jautrumas, labai greitai, aišku, dėl to, kad čia elektromobilis reaguoja akceleratorius, palėti ir automobilis jau juda iš karto į priekį, tai tas mieste labai labai naudinga ir aišku, tylumas automobilio labai malonus mieste. Du gal momentai, kurie man šiek tiek užkliuva, tai vairas sunkokai sukasi lyginant su konkurentais, nėra kad jis sunkiai suktus, bet jis nesisuka labai lengvai. Tai tas užkliuvo ir susisukimo spindulys, kuris siekia netoli 12 metrų, galėtų būti truputėlį mažesnis. Na, jeigu sutiksit užmiesčio kelius, kurie bus kalnuoti ir vingiuoti, jau turbūt jaustės dėkingi dėl tos standžios važiuoklės, nes būtent dėl jos automobilis turi labai labai gerą kontrolę, daug sukibimo, aišku, prie to ir prisideda ir labai geros užmontuotos padangos, bet kėbulas iš šono nesuvirs ir taip kaip vairuotojas aš jo pasitikiu. Ir netgi kartais noriu sakyti, kad šita Kia šiek tiek sportiška. Gal ne tokia sportiška kaip Tesla Model 3, bet tikrai netoli to. Sąnaudos taip pat nėra viena iš stipriųjų automobilio vietų. Šitas elektromobilis ima apie 21 kWh 100 km. Tiem, kas nesat susidūrę su šitais skaičiais ir nežinot, jie dideli ar maži, tai palyginimui pasakysiu, nesenai apžvalgtas Toyota BZ4X ima 16 kWh 100 km, kas realiai yra na, beveik ketvirčiu mažiau. Skirtumas atrodo nemažas, bet finansinė išraiška, tas skirtumas maždaug apie euro 10, jeigu turint 16 kWh ir perkant 1 kWh už 21 centą, 100 km kainuoja apie 3,30 eurus, tai šiuo atveju, kai automobilis ima 21 kWh, tai tas 100 km kainuos apie 4,40 eurus, tai skirtumas nėra didelis. Kadangi kalbam apie elektromobilį, tai negaliu nepaminėti ir regeneracijos. Šitas automobilis taip pat turi mano minėtą mentelėmis reguliuojamą regeneracijos stiprumą. Kuo stipriau regeneruojat, tuo daugiau elektros grąžinama atgal į bateriją. Ir tuo pačiu, kuo stipriau regeneruojat, tuo mažiau reikia stabdžio pedalo, vadinasi, kai akceleruojama, tai automobilis greitėja, atleidžiu stabdžio pedalą ir automobilis iš karto pradeda lėtėti. Man toks važiavimas patinka, bet kiek susiduriu su žmonėm ir pakalbu, tai tikrai ne kiekviena. Matomumas priekyje, sakyčiau, geras. Čia niekas iš centrinės konsolės neišsikiša, veidrodėlis kabo pakankamai aukštai, statramšiai. Na, tokie truputėlį gal ir storoki, bet visgi turim didelius veidrodžius, tai tas padeda matyti daug. Per statramstį, jeigu kažko nematysit, tai truputėlį gali tekti pasilankstyti, bet čia ne problema. Didesnė problema yra gale, nes langas pakankamai siauras. Man trukdo ir galinių sėdynių atlošai, jos truputėlį dar būtų galima nuleisti žemyn, bet kažkokių esminių pokyčių tai nepadarytų, o galinis statramstis labai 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 storas, tai iš šoninio parkavimo išvažiuojant į intensyvų eismą tikrai susikurs nematomumo zona. Na, o į garso izoliacija tikrai netokia prasta, kaip kartais susiduriam automobiliuose, bet toli gražu ir neideali. Šiek tiek girdisi, kaip padangos susiliečia su asfaltu, važiuojam 100 km per valandą, tai šiek tiek ir vėjo tas šniokštimas girdisi, tiesa, panašu, kad ne nuo veidrodėlių, o kažkur šitoj vietoj. Bet susikalbėti tikrai galima ir nieko čia kentėti nereikins. Na, o kadangi mums labai retai, iš tikrųjų tai pirmą kartą į rankas pateko Kia su 585 arklio galiom, dar pabandykim ir nuo 0 iki 100 pagreitį. Gamintojas sako, kad 3,5 sekundės. Patikrinkim. Galbūt šių linkės patikėt. Na ir kaip visada, ar verta pirkti Kia EV6?
Tai jeigu kaip aš mėgsta standžias važiuoklės ir ieškot būtent elektromobilio, manau, kad verta. Automobilis puikiai valdomas, stilingai atrodo ir dar jį galim naudoti kaip ir powerbanką. Bičiuliai, iš manęs šiandien, kaip visada, ačiū, kad mus žiūrit, neužmirškit užmest like on video, pasubscribint ir kaip visada priminsiu užsukti į mūsų socialinius tinklus. O dabar, iki!